sveikučiai. Ačiū už palinkėjimus gražius. Jūs faini. Emocijas? Jokių emocijų. Nekoks iš manęs šventikas, tai ir nešvenčiu gimtadieniu. Einam į tvartą. Kai kas valgyt nori. Nu, alkaniukai. Nu, koks alkanas, niom. Mamytė dar neturi pienuko. Tai jie vis atsigavo, tik tai pienuko nelabai turi. Tai reikia pamaitint, bet vaikai liktai lenda, valgo, bando valgyti, tai kol atsiras pienuko, pamaitinsim iš buteliuko. Nelabai nori? Tai gal jau fabrikėlėje yra viški? Tai nelabai norit išdikėlė jūs. Ne? Duokit bazui, bazas irgi gal nori. Gavau tokį pasiūlymą, patarimą gal. Iš žmogaus, nežinau, BMW nuotrauką vietoj veido. Sako, lede reikia skylės, iš garešinės žuvis uždus. Nu, tai ten žodis po žodžio. Sakau, tai kad tai žinau, kaip su žuvim yra. Bet jisai vis tiek man sako, ten Facebook'e į grupę parašyk apie žuvis, paklaus, kiek laiko žuvis gali be vandens būt. Ir aš nesuprantu, ko jisai nori, nu, ką jis nori man pasakyt. Tai taip išsiaiškinom, kad jisai yra emigrantas, jisai baigęs mokyklą ir aš negalėjau suprast, kad žmogus baigęs mokyklą nežino, kaip deguonis vandenį atsiranda ir kad žuvis neuždūsta, kai ledas užšala, kad reikia tam storo labai ledo ir ilgo laiko, nu žodžiu, tai tipo mokykla nebemoko per biologijos pamokas tokių dalykų, apie fotosintezį ir panašiai. Aš apakęs buvau, tiesiog nebeturėjau ką jam atsakyti. Liūdna. Ir paskui tokie profesoriai pasakoja, tampa ekologais visokiais, aktyvistais gamtos ir aiškina, kaip žmonėm kaime gyvent, kaip gyvulius augint ir kaip ekologija daryt. Tai labai liūdna. Nežinau, Lietuvoje tai manau, kad moko į mokyklai dar biologijos. Gal čia tik tai UK nebemoko. Šiaip lauke tai oras toksai nelabai norisi vaikščiot. -4. Nu, buvo gal dabar -3. Ir vėjas kokių 15 metrų. Tai kai į nugarą pučia, tai dar baika, kai atsisuksim nosim, tai nežinau, kuo baigsis. Pasitarėm su šūnėm, kad neįsim niekur toli. A tai sušalsim labai. Išdikaujat? Išdikeliai. Išdikeliai. Kokit išdikeliai. Eikit, eikit. Thank you.
tuos pamokslus, tai senų dėdų tai jau nebeišmokinsi naujų dalykų. Manau, neįrodysi jiem, kad be paskolos šiais laikais kurtūkiai yra tiesiog neįmanoma. Bet vat jaunimą, vaikus, jiem dar paaiškinsi, jiem juos galima pamokyti ir atvesti teisingo kelio. Dėdai aiškina, neimkit paskolų, tai yra savižudybė. Pagalvokit apie vaikus, apie savo ateitį, jūs nešat į savo. Bet tai o iš ko sukurt? Dabar nueik tu būtą, nusipirk, vat vaikam, nupirk būtą Vilniui. Taigi nori, jie išeis į mokslus ir vat nori būtą savo. Iš kur? Iš kur tokie pinigai? Nebe tie laikai, kad kolūkį dirbdamas gauni halevai visą. Dabar kitaip yra. Su tais dėdais tai aišku čia. Reikia neprasidėti, tiesiog nesileisti diskusiją su jais apie finansus, apie techniką. Kam pirkti naują techniką, galima gi seną pirkti. Tai aišku galima, bet tai yra darbo priemonė, traktorius, visi padargai, tai yra darbo priemonė. Sako, palygino mašinas, taigi žmonės dėvėtas perka daugiausiai, taip, bet jeigu ta mašina yra tavo darbo priemonė, tu ją perki naują. Nes naujai garantija, naujai aptarnavimai, kai kur nemokami, ir tu neturėsi problemų, kad važiuodamas į objektą sugesi žiemą, ar neužsikurs mašina. Nu, kažkaip tokie. Bet tai čia normalu, aš manau, tai yra kartų. Kartos keičiasi ir kartos kitų kartų nesupranta. Kaip aš su seneliu diskutuočiau dabar apie žemės ūkinį, tai beprasmiškai iš vis. Jau su mama nelabai sutariam. Ir niekad neklausykit, kad sakys jum. Nedaryk taip, tavo tikslai ten per ambicijos per didelės tikrai nėra. Niekada tikslai ir ambicijos per didelės. Kiek tau atrodo, tiek ir daryk. Ir neklausy, ką kas sako. Jeigu aš būčiau klausęs, ką man sakė, tai aš nežinau, kur aš dabar būčiau, bet tikrai ne čia ir ne tai daryčiau, ką dabar darau. Nes tikrai mano projektai per dideli mano ūkiui, bet tai ūkis ne atgal turi žiūrėti, o į priekį. Bankai irgi žiūri paskutinius 2 metus atgal finansus. Bet tai tie 2 metai buvo prasti man, tai kaip jūs galite tai žiūrėti, taigi reikia į priekį žiūrėti. Bet yra kaip yra. Ir siekit savo tikslų, bet kokią kainą ir neklausykit, kas kas sako. Jeigu aš būčiau klausęs visų skeptikų, kur neapsimoka ir brangu, nebūčiau ralį suvažiavęs šiemet. Nebūčiau šiemet suvažiavęs, nevažiuočiau kitą met. Nes brangu, taip nieks nedaro. Okei, jeigu nieks nedaro, tai darysiu aš. Nedarykit taip, kaip aš darau. Darykit taip, kaip jum atrodo, kaip jūs norit, kaip jūs įsivaizduojat save ir savo tikslus, siekit savo tikslų tiesiog. Nekopijuokit, aišku. Paimkit gerus dalykus, pasverkit, kas yra gero, pritaikykit savo. Svarbiausia, laikyt kardaną. Apie ralio temą, tai laikomės pirminio plano, išsibandėm, tai turėjom daugiau mašinų išsibandyti, bet kitas atmetėm, pavyzdžiui, pėžą iš karto atmetėm dėl dalių tiekimo ir nieks nenuomoja pėžo, SRT nuomoja, bet nu, per brangu yra, tai liekam prie Ford Fiesta Rally 4. Jos nepirksim, ją nuomosimės. Ir nu tai bandysim visą Lietuvos čempionatą suvažiuoti. 6 varžybos. Artimiausios varžybos pavasarį. Vinteralio kaip ir nebus. Vanagas net į kalendorių neįtraukė, tai nu okei, turėsim laiko pamąstyti. Kol kas komanda kiek čia jos yra už tokį planą.
nuoma tinka, patinka. Neapsikrausim savęs papildomais darbais kaip logistika, kaip serviso darbuotojų paieškos. Tiesiog sėdam, važiuojam, suvažiuojam, važiuojam namo, laukiam kitų varžybų. Jis su baru vėl kaip dviratis atrodo, su šitais žemyniais ratukais, su šitais geriau atrodė. Jau panašu į tikrą žiemą, bent jau savaitį, tai persimoviau ratus. Žiemą gumą labai svarbu, gera guma. Kaip šalta, ui, neįsivaizduojat kaip košia vėjas. Kaip manai, bus gerai? Tai gal bus gerai? Bus gerai. Nei čia vėjas maskatuoja ją, šiandien tai labai vėjuota yra ir nieko čia vėjas nemaskatuoja tų durų, vartų. Galima būtų čia kabliuką pritvirtinti, bet nieko baisaus. Bus gerai. Ir šiteip. Labai labai šalta. Snarglys iki žemės bazai. Bazai taip ir šalo snarglys, mačiau. Bazai tavo draugeliai. Oi. Tai ką, jūs nenorit pienuką? Norit, norit. Nenorit? Im bazai tu pagers tada. Tai ką, fabrikėlis pieno pasigamino jau, ką? Mamka jau turi pieno. Nu tai aišku. Vaikas vienas, mamos dvi. Oi, ir viena mama atsivedė, kita atėjo, nuprausė svetimą vaiką. Ir dažniausiai būna, kad ta tikroji mama nebeprižiūri to vaiko. Kvailos avys. Kurios čia vaikas, pasakykit. Bazai, pasim gal čia tavo bus vaikas tada. Tai čia šitos vaikas vienas. O šita dar neturi, bet panašu, kad jinai ruošiasi turėti, dėl to ir lenda prie kitų vaikų. Jei visada tai būna mamų vagių, kurios svetimus vaikus pavogė. Ir pavyzdžiui, jinai dabar nuvoks tą vaiką, ne savo, bet jinai pieno tai dar neturi, tai tikriausiai. Nebent jinai toj pateriuosis, tai tada gali būt, kad turės. Ir lieka tokie našlaičiais vaikai, nes šitai, kai savus atsives, jai nebereiks tada to vaiko, o tikrai mama nebeprisileis jo, nes jisai jau kito kvapą turi. Bet kol kas liktai šitą vagiską prižiūri, tai... Einam bazai, tegul tvarkosi aš čia. Ir
spalva jų kokia. Šitie balti, o šitas juodas. O tėtis tai tas pats baltas. Ir tiesiog mamos genetika stipresnė. Ir dėl to jis į mamą labiau panašus. Bet tai būna su pirma vada. Čia šitai pirma, man atrodo, vada bus. Paskui sekantį vada jau tėtis. Tėčio genas ima viršų ir tada šviesėja ėriukai. Geriausia tvirtinimo detalė. Kol kas dar nieks neišrado. Geriau negu aliumininė viela. Žioply galvą pakelk į viršų. Nu, iki pakelk į viršų galvą. Nu, durnas, tai kam įkišu čia galvą. Ot, žioplys. Laikas paleisti jau jūs, taip? Iš proto eina vaikai. Po biškį pildosi gardeliai. Tai jau reikia tuos atlaisvinti senesnį kurą, kur seniau atsivedusius tie padukeliai. Šitos jau irgi būtų galima paleisti. Ten labai mama pareiginga ta. Vaikui neleidžia nesekundės pagulėti, taip? Vis kelia ir kelia ir kelia. Taigi tegul paguli. Mazė, kaip biškį prisibijai. Na, kaip svetimus vaikus mama moko. Šitų gardelių niekada nebus pakankamai. Bet, nu, strateguoji vieną avį laikai ilgiau, kitą trumpiau, kitų būna, kad iš vis nereikia, kur senos avis gerai prižiūri vaikus, tai jos iš karti bendra banda gali leisti, jinai tvarkinga, kitų nemuša vaikų. Su jaunom dažniausiai taip būna, bet viskas sutvarkoma. Bazai nevalgė kaip maisto. Išdykeliai maži. Na, labai džiugu, kad pagaliau purvynė baigėsi. Viskas išdžiuvo, sušalo. Gal pašals kada nors. Tiksliau, kai pašals, gal kada nors pasniks. Būtų jėga su traktoriumi pastumti sniegą. Senai tai bedaryta jau keli metai. Nu, rapsas prisiplojo prie žemės, šalta jau jam. Ir nebėrčiu jokių kopūstų. Bazai, kur buvo tokie didžiuliai kopūstai, dabar va nieko susitraukė, va tik tai kugelį paslėpė, kad nenušaltų. Šaltis tai dar nieko, bet kai šalta ir toks vėjas stiprus, tai labai blogai. Aišku, tiek šalčio, tiek vėjo, tai nieko čia baisaus, bet vienais metais atsimenu senai. 20 šalčio buvo ir 20 vėjo metrų per sekundę. Neliko negyvos dvasios laukuose. Į tuos paskutinius lapelius kviečių ir tuos nupustė net. Tai tais metais du kart sėjau, vieną kart pjoviau. Biznis geras. Ir reikia pasitart mum. Sakykit, kaip geriau su video. Ar trumpesni, bet kasdien, kai filmuoju, nes būna day offai, kai nefilmuoju, iš vis kameros nesnešioju. Ar geriau rečiau, bet ilgesni. Sakykit,
kai pasakysit, tai padarysiu. Nesgi tik dėl jūsų visą tai. Kūryba visa mano. Jum. Nu ką, saulytė pasislėpė už horizonto. Šala, vėjas nerimsta vis tiek. O kaip žinot, kameros vakarais nelabai kažką tai rodo gero. O klausytis ir nieko nematyti, tai gal nei šis, nei tas. Tai tiek žinių tam kartui. Pasakykit, kaip geriau. Kasdien bet trumpi video, ar ilgesni bet rečiau. Ir prenumeruokit kanalą. Vis dar pusė žmonių, tu žiūrėtojau, klausytojau, neužsiprenumeravęs. Pusė tik tai prenumeratorių. Būtinai užsiprenumeruokit, tą visą ačiū pasakys. Čiau, amigos.